Taip, tai jūs turėsite tokius komplektus. Algi Timing Chrono printeris. Turėsime vieną komplektą mygtukų aktyvacijos susijungimui su spinduliu ir vienas pasijungimas išorinio maitinimo iš prikurkės. Bet nekreipkite dėmesio, šitas daiktas turi pakankamai didelius akumuliatorius, kurie išlaikys tikrai visą dieną darbą su printeriu be problemų, vakare tik reikėtų jį pakrauti. Tai va, kiti komplektai neturės pakrovimo ir neturės šitų mygtukų, turės paprastą laidą susijungimui su spinduliu. Dabar prieš pradedant darbą reikės įjungti ir paruošti Algi Timing chrono spausdintuvo darbui. Jungiame ir mygtuką Start On. Matote, kad jis rašo įsijungti, paspauskit gryną OK mygtuką. Tai va šitą mažą mygtuką pasispaudžiam. Ir matote, kad sistema startavo. Iš režimų darbo reikia pasirinkti PC Timer pasirinkimą. Pasirinkimas pirmin atgal vaikščiojimas yra su šitais dviem mygtukais. PC Timer pasirinkus, spaudžiate apačioj mažą OK mygtuką. Jisai sako, kiek jisai šiuo metu turi išsisaugojęs laikų. Šiuo metu matot, jokių laikų nėra, bet kokią klavišą paspauskim. Ir jisai prašo sinchronizuotis su laiku, einamu laiku. Datą matot gerai. Dabar jisai sako 10:14:00. Na, tai mes rašome, daleiskim, 10:15 sekančią minutę 00. Spaudžiame OK, datą patvirtinam ir jisai rašo wait for sync impulse, tai yra sinchronizacinį impulsą. Jūs pasileidžiate bet kokį sakykime, telefoną ar kitą šaltinį, kur žinote, kad tikslus laikas ir turite sulaukti tos minutės. Nu gerai, dabar mes matom, kad mes turėsim 40 sekundžių palaukti, bet aš padarysiu sinchronizaciją, daleiskim, lyg su 30 sekundę. Paspaudus šitą Start On mygtuką. Vat, paspaudžiau ir mes turime sinchronizaciją. 10:15 eina laikas. Sekantis, tai iš principo darbui įrenginys paruoštas. Jūs pajungiat maitinimą, jeigu turit. Ir jums reikia pereiti į režimą fiksacijos su laikais, su įsuvedimo starto numeriu. Tai perėjimas yra su F0 mygtuku, va šito mygtuku. Jūs spaudžiat vieną kartą, matot tokį vaizdelį, spaudžiat antrą kartą ir kai atsiranda apačioj rodiklytės ir kopia užrašas, reiškia, jūs esate pasiruošę fiksuoti laikus su startiniais numeriais. Kaip tai patikrinti dar be jokių spindulių? Manualiai paspauskit Start, jūs užfiksuosit laiką, matote prieš laiką mirksi vienetukas, jis sako, koks startinis numeris. Na, mes sakėm 01, nu gerai, 11 parašykim, arba 111 ir paspauskim OK. Ir matot, kad laikas užsifiksavo 111 startinis numeris ir laikas. Gerai, paruoštas jisai darbai, dabar mums reikia pasijungti spindulį. Spindulys. Spindulys turi būti įjungtas, vat iš galo yra mygtukas, reiškės, iš galo yra mygtukas Direct Beamas ir Impulse Channel, persijunkit jį į Impulse Channel iki krašto. Ir jeigu mes pravesim ranką, jisai užsidega žaliai, reiškia spindulys veikia. Matote, kad čia yra juodas ir žalias mygtukas, žalias bananinis lizdas. Į juodas yra žemė, žalias yra signalinis. Tai mes turime ant laidų parašyta green and black, kitose laidose parašyta žemė ir signalinis. Ir mano kolega palaikytų dabar. Įsijungiam mes, reiškia, signalinis į vieną kanalą ir juodas į kitą kanalą. Patikrinam, taip, viskas suveikinėja, važiuojame šitą pusę. Iš šitos pusės chrono printerio, matote, yra lizdai. Ir
Čia apačioje yra žemės lizdai, mes čia įsijungiame bet kokią mums patinkantį, o signalą mums reikia pajungti būtinai į C0. Tas yra svarbu, C0 tai yra antras nuo krašto, C1, C0, va į šitą lizdą signalinis laidas. Dabar pasitikrinam, ar mes turime sakykime, signalą, tai aktyvacinį mygtuką paspaudžiam, laikom, pravedam per spindulį ir matote, užsifiksavo laikas. Tai suveskim jam 25 startinį numerį, paspaudžiam OK ir jis atsispausdino čia. Sistema veikia, startiniai numeriai su laikais fiksuojami, mums reikia prisijungti sekantį grandę, tai yra kompiuterį, telefoną. Jis pasijunginėja čia per tokį vat lizdą printerio ilgą DB25, jūs pasijungit ir laidą per USB-C jungti įsijungit į telefoną. Ir kai jūs įsijungsite į telefoną šitą laidą, aš biškį patrauksiu truputėlį šoną. Taip. Jums reikės paleisti aplikaciją. Čia mes matome, jau čia paleistos aplikacija buvo prieš tai. Gerai, aš viską uždarysim ir paleisim aplikaciją. Jūs suvesite prisijungimo kodą prie šito renginio, suvesite vietą, kur jūs dirbate, tai yra, pavyzdžiui, finišas SS1, paspausite OK, next, ir matote, kad rašo Allow Rally Time Tracker to Access USB Serial Controller, spaudžiat OK, jis yra prisijungęs prie sistemos, pabandom suvesti jam laiką. Manualis paspaudžiam mygtuką, matote, atsirado laikas. Suveskime startinį numerį, daleiskim 45, paspauskim OK ir matote, kad 45 startinis numeris atsirado telefone. Viskas, jeigu tvarkoj, jums reikia tiesiog paspausti Send mygtuką ir šitas rezultatas nuėjo į serverį, o protokolį jūs matote 45 atspausdintą numerį. Su spinduliu yra tas pats, paspaudžiam aktyvacinį mygtuką, suvykdinam spindulį, matote, atsirado laikas, jūsų chronoprinteris sako, koks startinis, sakote 78, pavyzdžiui, spaudžiat OK. Ir čia telefonė jūs matot 78 numeris ir jo laikas. Spaudžiant Send ir visa informacija nukeliauja į serverį. Taip veikia su aktyvacijos mygtuku. Dabar kiti 3 spinduliai bus be aktyvacinio mygtuko, tai bus tiesiog va tokia rytė, kur bus ground ir signal kabelis, kurį jungiate į spindulį, ir taip pat ground ir signal kabelis, kurį jungiate į šono į šitą vietą. Apatinė juosta ground ir signal yra antras nuo viršaus. Turbūt tiek žinių ir ačiū.